Ar daina žmonai parašyta? Ištikimas. Ir apie žmoną, blėt, klausyt. Aš turiu bet žmoną klausyt. Jie užknisa. Paglausyt, Hanė. Ja, kiek aš einau. Nežinau. Ne, pabūt Vilkelis. Jo, Vilkelis pamatė, kad čia nėr jam vilčių, blėt. Ne, čia šansų. Tai va, rožės. Aš muzikantus. Čia va rožės, o čia va muzikantus. Čia rodžiai, o čia muzikuojai. Televizija atvažiuoja. Turiu dar dainą, koks tavo panelė vardas? Ramunė. Ramunė, bal, bet ne šitą. Gerai, Ramunė, Ramunė. Daina, ne, Ramunė. Daina, daina Ramunė. O, gerai, Ramunė, dainuok. Jinai baisesnė nei šitam šalia manęs esanti panelė. O koks jūsų vardas, panelė? Kinga. Kinga? Kinga. Tai, Kinga. O, biški Lenkija būsi. Noriu su tavim permiegot. Dar sėki. Gerai, vyrai, varam šio, jo, čia blėti. Nu, bet čia nieko tokio, čia sakyta, kas dėdė, kur mūsų valtis. Tuomet ingi bėgti, pabandyk tiek giliau nulėti. O, žiūrėk, aptik, kur va geras išmatavimas pasakyti. Ai, čia nevažiuot, puch. Kas nevažiuot, tai kaip man čia lakstyt, paskui kojas kol. Davai, nu, viso, dabar šaukam į kūdrą, paim kūkę, gerą, kad... Oi, blėt, jis kūra, koja. Karočiai. Oi, blėt, matas pats ir... Paims, aš šokit vanį. Ne, ne, palik užrgį, juos čia ims, tai nematysim. Ne, ko tu manės, ai, va, spilna užpilėjus. O šitą neskęsą nuo ryklių? Jo, jo, vis gerai. Ei, bet kad te dvi ryklis. Tris ryklis buvau įpysi valdį. O kurva, kap čia dabar? Oi. Blet, kujovs oras iš tikrų. Gali nekipta, ne? Bet rykliai geriau va jim. Tai pamatysit man, kiek apaino, turi gėdra būt ir pūst vėjas. Būčiam tik tai. O, tai nuo to reikėjau pradėti kelionę. Eik, tai gal nei meškerių, nei neimam? Nu gerai, žvejoju jau. Ne, taip, gali biskai ramiau, man kūro įsidaužysiu dantis, na, stovu. Laikti kūro. Skaipysa nei ten, kur reikia, net karoči neš. Visio metą meškersi. Kažkas žuvis nutrūkų. Ką daryt? Raumenų, žiūrėk, kurva. O ką padaryt, kai nutrūkų? Nieko, nieko, toliau lauk. Ai, gerai, gerai, supratau, reikia nusiramyti, ne? Viši atspalaiduok. Gerai, biski vintukį užrūkyt, vyrai. Ne, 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 žvejyba nema, vyrai. Aš jau matau, kad čia bus reikalų. Blėt, kestą piskant ryklių jaučiu, mėgink iškart vėžlį kabinkis ir viso. Davai, pisuomi, vėžlį. Šauk ryklį greičiau, blėt. Ne, ne, švies. Šramai supratau sistemą. Tai palauk, suprasi dar labiau sulikti. Ne, čia žinai, kai pilna tašiai tavo žuvys, tada vien rykliai eina. Ne, ne, ne. Nu, norėtų valūžą meškerio, kurva, vopši. Ir ten ne džanklas, ten kurva, ryklys nupiešas ar užrašyta. Ko šia kurva vyksta, kurva nedaryti, blėt, vos neįsiverčiau. Visai ryklį? Jo, pažiūrėk, kurva čia iššoko, blėt, jėkta, man. Geronimis kažką pagauni? Aš dabar žvejoju viskį. Skumbrė kokį kimbo bent. Ne vieno vežlio, 15 žuvų. Aš tau duosiu žuvėlį. Nebestumti. Pagausi vežlį. O, dar reikliai pagalvau. O, tu kur, kas čia vyksta, blėt, jachta tam pusė. Maladiet, sen. Tai visi gerai. Ir kas čia vyksta, blėt. Tas reiklys čia kurtas kur.
šokčiai, Jeronimai. Tai kad vyrai visam prie slusantusų. Turi meškerę. Tai kas meškerė, tai kur važiau, neturiu sąmonės. Šokčiai. Ta valtis pati pisai pridavimą, prūfą. Dabar reikia man pagauti žuvį, ne? Jo, jie kiek ir vėžlių pas ką? Pas mane ne vienu. Tu turėjai vėžlių? Tai užmauno, aš bandau ryklį pagauti. Ich to na, tu kokšiaurs, tau ant vėžlių reikia gaudyti, o ne ant ryklių, kestas ant ryklių, eim. Ich to na, tai dėl to čia viskas lūštų visiems. Aich tu na, čia tikrai galų reikia. Čia sako, reikia sistemą atkalti, prašau. O, aš pisu ten ryklių, ten slieku, ne vienu negal. Vienas turi pysti ant ryklių, kits ant vėžlių ir dar kits ant vėžlių. Tie du ant vėžlių pysti ant savis persigauda, kitą pašildo, tas kur ant ryklių pastovi ryklis varo, o tie kiti tik ant vėžlių varo. Vienas kitą šerį, supranti. Aš tai išmokysiu narkotikus gaminti. Bliat, išmokink, man atrodo, ten bylins milijonus. Nerizikuok, pirk žaidimus eneba.com pigiau ir patogiau. Aš valau, aš darysiu. Ne, turi, geroj. Aš net nežinau. Jie vyrai, bliat, nuplaukėt be manęs. Tu mašė valaus išgėrė, kurva. Ar girdi? Grįžtam. Prastas ryšys, žinau, mes jau prie paletų. Jei, pralėk, jei, kur tu lėki, kurva? Tai reikia audio patamsėnį. Tai valdės nebepriduosi, kurva. O tai žytau. Nu, nieko čia neprisigaudėm, realiai. Tas čia umėta, blėt, nebesvai, blėt. Parduok man, aš susipykęs iš šitų. Susipykęs, sakė, kurva. Suprotu, kurva, susipykęs pašiandien libaunas. Su šitų pardavėjų. Aš jiems skuluoju, karači. Ei, tai jiems padavinėjai. Durant, taigi nebemėskit, nachui iš man primėtė. Tai čia tas prisižvejuoja, nežinau, kur dėti, na. Durant, ši man stovėdavo pusę valandas. Tai gerai, išrūkysi, paskui prie turgos daž parduot reikia. Tai galėsi tu pardavinėti. Kuro, tu neįsitaškim. 200 bus nepisam įsienų. Galvojau, kurva blėt įsiveršim į tą sandalį, visą žuvį išpisim ir vėl parduosim. Ai, nu, vėl iš tau. Nu.